jūsų žemėje dabar, ar ne, daromi tokie labai įdomus statybiniai darbai. Ten jūs davėte leidimą, ar ne, šitiem? Taip, sutartį sudarėte. Sudarėte sutartį? Išnuomavau žemės 5 hektarus. 5 hektarus. O kokiem darbam ten jūs išnuomavote? Išnuomavom šitą, ką jie tenas darbsi, Lietuvos investicijos, o jie visoje Lietuvoje darė geologinius tyrimus, slaptuos, maniškai. Lietuvos investicijos? Ar... Atsiprašau, jo. Ar LLL investicijos, taip? Jo. LLL. Jo. Lietuvos investicijos. Aha. Jo. Tai ten, kad vykdytų, parašyta kokia veikla ten tiksliai? Mes Lietuvos investicijos, jie dabar darė Ašuoji, iš Ašuos įsikėlė į Rietavą, iš Rietavos po 2 mėnesių parvažiuosi čia. O tai kokiai veiklai vykdyti ten tą sutartis? Sutartis apie tą veiklą niekad ten nerašo. Rašo sutartis 5 hektarai, tam 5 metų ir viskas. Ir kiek brangiai sumokėjo jums? Nu, normal. Suma galite pasakyti, ar čia paslaptis kažkokia? Kokia čia paslaptis? Tai kiek sumokėjo? Sumokėjo už 2 metus sumokėjo. Už 2 metus pradėdė 50 tūkstančių ir dar už 2 metus paskui prarastė vėl. Rusas buvo, Rusas turėjom daryti, statę informaciją, sutvarkė mane viską, pradėjom geriau gyventi, pirsti išėjimą. Išėjimą į tą nepriklausomą, išėjimą į nepriklausomą, ne, kas šiandien, kas atėdavo brangiausią turtą gyvybę, kas šiandien prisikėšo, rusiškus nuvežė pinigus bankininką, iškėti dolerius į Rusiją, pinigus į kišenę ir pinigų nepaliko. Vot ir viskas tau. Taip ir čia yra dabar Europos Sąjungo rekomenduoja. Dabar rusai pinti uždarė, ne? Miesą uždarė, nebejamsą, ne? Viską iki naujo. O kur dėti jie žmonėms? Ja, šiandien keulės yra kelias, reikia parduoti, nėra kur parduoti. Tai sutinkate su tuo, kad valdžia prastai valdo mūsų šalia, ne? Tai aiškiai prastai valdo. Jeigu, prastai. Pala, tai nereik toli pats geriau, jeigu jūs to užsiminėt biškių politikų, tai jūs geriau žinote. Kodėl dabar dauguma jaunimo pasitraukė į užsienį, ne? Tai kodėl mes ne, kodėl jie ten nuėjo dabar ant jų pyks tie žmonės, kurie ne... kad jie ten parėjo, ne. O kodėl mes nesusitvarkėm, supranti, patys nesusikūrėm to gerą gyvenimą. Kas neleido? Po karo, kada buvo, atėmė iš ūkininkus ten 20 tūkstančių išvežė į Sibirą, viskas tvarko, atėmė arkliukus, viskas, taip po karo. Karo nebuvo, įstatyti kompleksai buvo, viskas, kur dėka viskas. Visiškai sutinku. Ja. Jį blokai gyvenam ir dabar, koks tas gyvenims pensijas, čia kam 400-500 kaimynai, nesakykim, aš biškiu daugiau dirbu geresnį darbą, suprantu. Nu, ir kaip tu pragyventi turi dabar? Skurdina ir apiplėšinė. Ne, tiesiog žmonės reikia šviesti, su žmonėm kalbėtis. Žmonės yra, nu, radija, televizija klausimą. Sakai šviesti, o dabar nesenai, sakykim, aš laikraščiu pavartavo, ne, suprantu, Šilutė savivaldybė yra visų savivaldybė išdėstyti. Pusį turtą jau praskolyti. Taip, 50, nu dabar 49 milijonų. Nu va, praskolyti, tai yra ne. Tai dar pabūs 20 metų, praskolys visą. Bet nulis variantų. Jis sutinka, labai įdomiai gaunasi, ne? Sėdi valdžioj, gauna algą ir praskolyti. Ir dar kitas dalykas, buvo blokada, sakykime, mane du sunkiai buvo viskas, šiandien žmonės auksą grandinėlės, žudai niekas negražino. Dabar buvo vėl blokada. Viską atėmė, vaikom sumažino, pensijos sumažino, viską sumažino. Šiandien pirmoji lėrė, kad būtų prokurorams, teisėjams, o pensininkams 16 metais. Kom logika yra, kada prokuroras gaun 20 tūkstančių, ką jam neužtenka. Represinė valstybė, ponas, represinė valstybė. Aš suprantu, sakyčiau, manis, kaip jį tiek paėmė kelis ten, paėmė kelis tos iš šimtos, o sakyčiau, davai tums vaikams atidūti, senelėms, kokiems. Matot, kaip yra labai blogai su kuom, su mūsų žiniasklaida, su mūsų televizija, nes per ją skleidžia tik tai tokią informaciją, tokią medžiagą, kokią jiems reikia. Vat tame reikalas, apsileidome, taip, apsileidome, visiškai teisingai. Kaip įsijungi
dabar, kai aš negaliu įvažiuoti į laukus prikarvių, tai ar į šertys, tai įsijungu, tai visų buvo pripasakų. O kodėl leidu? Jie šneka nesupranti, jūs šnekat, kad mažai skleidi, tuo sklaidos yra iki čia. Norėjau pasakyti, tiesos mes mažai žinom, tiesos. Žinom tos tiesos. O kuris jie žino? Iš televizorių? Iš visur žinom, jis susitenkam su draugais, susėdama, butelį pasistato, apšnekam, aptarom, čia daugiau tiesos negu iš televizoriaus. Nu, vat ir viskas, o ką daugiau. Nu, kokie čia visai paprastas dalykas, ar ne, sakykime, neturėm nieką Lietuvoj, čia jį tų dujų kelią. O tai supranti, yra po žemės gelmėse, tegu iškai, tegu pasitai. Yra vanduo, vanduo. Lietuvos turtas yra gėlas vanduo. Tai čia yra te jūsų nuomonė tokia. Yra turta po žemę tiek, bet jo nieks neieško. Dabar kaip jūs, jie pradėjote naftosiškuose, nesuprantys, jeigu gerai, jeigu jie ras, tad dūdį Dievas jiems sveikatį, tą randį, aš visą tą žemę jiems pardusiu.